Sveiki, esu Gedas Salyga, matysite reporterį. Trumpai apie ką šiandien. Valdžiai žadant revoliucinį planą, kuris esą sustabdys emigraciją. Kone kiekvienas studentas pasirengęs bet kada išvykti iš Lietuvos. Ir ne tik dėl pinigų. Aš buvau Norvegijoje ir tam pačiam oro uoste, jau išėjus iš oro uosto, žmonės visi ir šypsosi ir viską, o čia grįžus tik tai visi iš karto susiraukė. Internete žmonės graudina vaizdas, kaip į Šiaulius atvežtas cirko dramblys nenustoja kinkuoti galvą. Gyvūnui būnant nuolatos nervingos būklės, nuolatiniai įtampoj, skurdžioje aplinkoje. Ir tas stereotipai yra, liaudiškai vadinant, jinai yra gyvūno išprotėjimas. Aiškėja dramatiškos tragedijos prie Marijampolės detalės. Automobilyje, į kurį atsitrenkė žuvo du motorolerių važiuojantys jaunuoliai, važiavo vieno iš žuvusiųjų sesuo. Kol valdžia ruošia naują emigracijos stabdymo planą, apklausa parodė, kad net 9 iš 10 jaunuolių iškart paliktų Lietuvą, jei tik užsienyje rastų gerą darbą. Anot tyrėjų, jaunuolius emigruoti labiausiai skatina prastas psichologinis klimatas. Kad žmonės Lietuvoje įsitempę, pikti, valdžia planuoja priešingai ketina dar daugiau varžyti jaunuolių gyvenimą Lietuvoje. 33 Donatas gyveno Indijoje, Tailande, Portugalijoje, Kanadoje, Londone, Danijoje, Norvegijoje. 1,5 metų gyveno Lietuvoje, bet jau po kelių dienų jo laukia skrydis į Tailandą. Ten vyras planuoja įsikurti ilgesniam laikui ir vaikus mokyti anglų kalbos. Klimatas daug duoda, tikrai. Ta prasme, tu didžiąją laiko dalį gali vaikščiot laisvai, kvepuoja oda, plaukai ir visa kita. Maistas... Taip, ir didžiausia dalis tai super, super atsipalaidavę žmonės, ko Lietuvoje vis dar labai trūksta, nes mes sugebame įsitemti ir apsikrauti nuo menkiausio darbo. Tailandė gali, sakau, aš taip sakiau pavyzdį, Tailandė gali namos nugriūti ir jieskis, nieko tokio, sutvarkysim čia, viskas okei. Okay. Būtent pozityvumo ir laimės trūkumas nuolatiniai skundai Lietuvoje turi didelę įtaką emigracijai. Tai atskleidė Žmogaus studijų centro tyrimas. Tos psichologinės, socialinės priežastys, apie kurios kalbėjom, jos yra žymiai svarbesnės. Šio kitokį ryšį mes matome tada, kai pajamos yra labai mažos, tai yra, kai namų ūkio nariui tenka mažiau negu 250 eurų. Ir vėliau ketinimo didėjimo emigruoti dėl pajamų mes nematome. Tyrėjams apklausus 15-19 amžiaus jaunuolius paaiškėjo, kad net 90% apklaustųjų paliktų Lietuvą gavę darbo pasiūlymą pagal specialybę. Jeigu nauja patirtis, manau, praverstų ir po to Lietuvoje grįžus. Ne visam gyvenimui emigruočiau, bet kuriam laikui tikrai nematau nieko blogo tame. Čia yra sunkiau užsidirbti, todėl manau, kad dauguma mano klasiokų, kursiokų ir išvyksta į užsienį. Kol kas dar lieku, kol yra ta galimybė užsidirbti man ir vyrui, bet iš tikrųjų, jeigu būtų geresnė galimybė, tai nepaleičiau jos. Tik tai tuo atveju, jeigu gaučiau įdomesnį ir geriau apmokamą darbą, bet šiaip mieliau likčiau čia. Nereikia žiūrėti tai, kad oi, čia Lietuvoje tiesiog yra labai blogai ir vien dėl to visi išvažiuoja. Tiesiog prisižiūri, per medijas, per visą internetą, kokias yra kitas pasaulis, Lietuvoje negali visko suteikti, tai ir išvažiuoja. Žmonės, kadangi negauna normalių gyvenimo sąlygų ir automatiškai jie netokie laimingi. Pavyzdžiui, palyginus, aš buvau Norvegijoje ir tam pačiam oro uoste, jau išėjus iš oro uosto, žmonės visi ir šypsosi ir viską, o čia grįžus tik tai visi iš karto susiraukit. Na tai jeigu tu nori Lietuvoje, tokių pradėk nuo savęs, aš tikrai žinau pavyzdžių puikių, kurie vienas žmogus, kuris laika šviesus ir aplinkiai būrėsi žmonės, jie tampa tokie patys. Vyriausybei buvo siūloma pasirašyti susitarimą dėl emigracijos mažinimo. Premjeras su tuo nesutiko. Saulius Skvernelis sako, emigraciją reikia stabdyti švietimo socialinės apsaugos reformomis. Priemonės, kurios numatytos vyriausybės programoje, kurių yra ne viena ir nėra koks popierinis dokumentas susijęs su deklaracijom, kad reikia mažinti emigraciją. Jeigu mums pavyks įgyvendinti visą tai, kas numatyta vyriausybės programoje, tai būtų prielaidos, manau, nesirinkti emigranto kelio. Aš manau, kad jeigu mes pakreiptumėm pastangas tą linkmę, kad užsibrėžtumėm tikslą laimingi žmonės, besididžiuojantys savo šalimi žmonės ir taikytumėm tam konkrečias priemonės, nedraudiminės priemonės, daugiau išlaisvinančias priemonės, suteikiančias daugiau žmogų alternatyvų rinktis, tai rezultatai, ko gero, po metų, dviejų, trijų pradėtų gerėti.
Šių metų kovą iš Lietuvos išvažiavo 4600 žmonių, per 1000 daugiau nei pernai kovą. Reporterė Dovilė Sobutaitė, Vilnius. Lietuvoje jau seniai nebuvo taip, kad įsibėgėja gegužės mėnuo, o net morkos nesėtos, o kai kur ūkininkai dar bijo sodinti ankstyvąsias bulves. Sinoptikai neturi kuo paguosti daržininkų. Iškart po šio šilto savaitgalio grįš žiemiški orai, sniegas ir šaltis iki -5. Ūkininkai siūlo ruoštis, kad vaisiai, uogos ir daržovės šiemet kainuos kur kas brangiau. Tikėkimės, kad atsigaus dar. Gelsvos tokios jau maisto medžiagų nenori paimti iš dirvožemio. Žvalgydamasis po daugiau nei 3 hektarų braškyną, vienas didžiausių Panevėžio rajono braškių augintojų optimizmu netrykšta. Daugiausia braškynai pakenkė žiema. Ir tas šaltis, matyt, pašaldė šaknis ir dabar dar dadėjo šaltas pavasaris, šaknis neauga ir tos pačios pašalė, maisto medžiagų nepaima. Keliomis saulėtomis dienomis pasidžiaugęs braškininkas suskubo ruoštis kitą savaitę pranašaujančioms šalnoms. Mat norint išsaugoti bent likusios ogenojus, teks braškyną dengti specialią dangą. Dar neaišku, kaip pražydės. Būna tokie pašalimai, kai uogakrūmiai pašala ir žydi ir pilnai žiedų daugybė, o paskui tik rastė žiedeliai ir nubyra, nes nebėra kuo išmaitinti, nėra ten tų šaknelių, nepaima tiek daug maisto medžiagų, kiek reikia paimti ir tada augalas meta žiedus, kad tik išgyventi. Braškių augintojas sako, kad kai kurios ankstyvųjų braškių veislės tokiu metu jau žydėdavo, o pirmųjų uogų ragaudavome gegužės mėnesio pabaigoje. Šiais metais planuojama, kad pirmųjų braškių ragausime geriausiu atveju birželio mėnesio viduryje. Vėlyvesnį derlių prognozuoja ir daržininkai. Štai Radviliškio rajono ūkininkas, kol į laukus įeiti negali, turguje baigia pardavinėti pernykštės bulves. Ankstyvas bulves anksčiau būdavo pasadintas tokio laikui, beig sudygusias. Dabar nieko nėra. Šalta. Tai va dabar pranešė vėl kitą savaitę iki 4 šalčio. Ketvirtadienį, kada čia vieną naktį 2-4, nu tai kas. Mėdžius pasėdavo, už 3-4 dienų išdygsti. Dabar mano mėdžiai pasėdavo 2 savaitės, nei vieną daigelę nėra. Jeigu jau per 2 savaitės nesudygs mėdžiai, tai jau viskas. Čia jau pasaulio pabaiga gaunasi. 66 ūkininkas sako, per visą gyvenimą nepamenantis tokio ilgo ir šalto pavasario. Derlius bus vėlyvesnis ir neaišku koks. Geras bulves sunku užauginti. Brangiai kainuoja ir darbą daug reikia dėti. Kada viskas brangs jau dabar ir viskas čia net 2-3 pabranga, tai ir bulves turės brangą. Šviežius ridikelius, salotas ir kitus žalumynus ant prekystalio dėliojantį daržininkę tikina, kad kol kas kainos panašios kaip ir pernai. Pavyzdžiui, pirmieji šildomose šiltnamiuose užauginti agurkai kainuoja 2,5 euro, svogūno ar salotų ryšulėlis 0,5 euro. Viskas tikriausiai bus daug vėliau, visos daržovės kokį porą savaičių netgi. Taip. Nes kad ir dabar reikia dar naktim kartais tikrai, kur agurkai auga šiltnamius kurenti, tai kitokio laiko nieko tokių dalykų nebūdavo. Jau balandžio 10-15 viskas užbaigdavom šitą sezoną kurenimą. Mišrų ūkį su broliu turinti moteris sako, kad labiausiai neramu dėl gegužę prognozuojamų šalnų. Jeigu ten nušals, tarkim, uogų, žiedai, visa kita, tai tikrai bus brangiau. Kad ir pernai šilaugių nušalė ir buvo ta kaina tikrai, mes savo lietuviškas tikrai laikėm aukštesnę kainą, negu tarkim lenkiškas. Net 3 eurais brangiau negu lenkiškas prekiavome. O štai sodo Žemaitijoje turintis sodininkas sako, kad kol kas dėl obelų ramu, tačiau nežinia, kokią žalą padarys kitos savaitės šalnos kaulavaisiams. Trešnės jau žydė, vyšnio žydė, tai vat jiem gali, obrikosam, jie jau dabar žydė, tai jiem gali tą šalną labai pakenkti. Obelis dar nežydė, ida neždės, va kriaušės jau anksčiau žydė, kriaušiam gali pakenkti. Ūkininkai nesiryšta prognozuoti, kiek dėl vėlyvo derliaus brangs daržovės ir sodų gėrybės. Nu, kad ir taip brangsta viskas, aišku, savaime jie gaunasi priežastis dėl ko ir dar pakelt kainą. Aišku, bus kas įperka. Taip, bus, yra tokių žmonių, kas uždirba gerai ir viską, bet daleiskim pensininkai. Nei 200 pensijos negauni, 180. Tai iš ko pirkti, žiūri, ką už būtą tik susimokėti. Sinoptikai prognozuoja, kad jau kitą savaitę Lietuvą užklups žiemiški orai, galima net šlapdriba, o naktimis šalnos ir iki 5 laipsnių. Reporterė Kristina Ragauskienė, Panevėžys.
Internete pradėjus sklisti įrašui, kuriame iš Šiaulius atvykusio cirko dramblys nuolat kinkuoja galvą, kilo žmonių pasipiktinimas dėl gyvūno kankinimo. Gyvūnų teisių gynėjai sako, kad dramblys dėl streso, nuolatinio vežiojimo po pasaulį ir dresavimo, liaudiškai tariant, išprotėjo. Tačiau aktyvistai sako, nieko negalintys padaryti, nes Lietuvos įstatymai leidžia gyvūnus rodyti cirkuose. Iš Čekijos atvykusio cirko vadovai aiškina, kad drambliui nieko nėra atsitikę. Neva dramblys pas juos užaugo nuo mažumės, visą laiką yra prižiūrimas tos pačios dresuotojos, niekada nebuvo skriaudžiamas ir yra sočiai maitinamas. Atvykusiems žurnalistams cirko vadovai išvedė parodyti dramblio patelę su jos šeimininke. Šį sykį dramblys keistai nebesielgė. Dresuotoja rodė, kaip dramblys ją apsikabina. Lietuvos gyvūnų teisių apsaugos organizacijos vadovė Brigita Kymantaitė sako siekianti, kad mūsų šalyje būtų uždrausti gyvūnų rodymai cirke. Dėl to šį mėnesį planuojamas susitikimas aplinkos ministerijoje. Jei nėra ką veikti, galva mataruoja, pavaikšto, ką nors paliečia, vėl pavaikšto, daro ką nori. Išvedami gatvę, ten vaikšto. Jeigu nereikia tiek, kad visą dieną vaikščiotų. Nuo ryto iki vakaro jį išgeria 400 litrų vandens, šieno kiek nori. 20 minučių pailsi ir vėl gauna ko nori. Kasdien suėda apie 20 kg morko, bolių, bananų. Visa tai yra. Dėl skurdžių savo gyvenimo sąlygų, rodo, kaip mes vadiname tą elgesį stereotipiją, kuri atsiranda tiesiog gyvūnui būnant nuolatos nervingos būklės, nuolatiniai įtampoj, skurdžioje aplinkoje. Ir ta stereotipija yra, nu, liaudiškai vadinant, jinai yra gyvūno išprotėjimas. Tai yra, gali pasireikšti galvos siūbavimu, ką daro šiuo metu šis gyvūnas, gali pasireikšti bėgiojimu pirmin atgal, gali pasireikšti kažkokio daikto laižymu, savęs laižymu įvairiais būdais. Tai tas dramblys iš tikrųjų jis kenčia gyvendamas tam cirke, kenčia nuo to dėmesio, kurį jis gauna šiuo atveju iš žmonių, kenčia nuo to, kad jis yra verčiamas daryti tuos pasirodymus, tai yra atlikti visiškai savo nenatūralų, nebūdingą elgesį, kenčia nuo to, kad jis gyvena vienas, nes kur jūs matėte laukinėje gamtoje vieną gyvenantį dramblį, tai yra šeimos būrio gyvūnai. Ir galima įsivaizduoti, ką jisai patiria, kai keliauja tūkstančius kilometrų vilkiku, paskui yra iškeliamas, laikomas tokiom sąlygom, kurios visiškai netitinka net minimalių sąlygų būdingų tokios rūšės gyvūnai. Kelių savaičių bėgėje mes turėsime sutikimą aplinkos ministerijoje, kurioje diskutuosime apskritai apie laukinių gyvūnų laikymą nelaisvėje, tiek zoologijos soduose, tiek cirkuose. Visa Lietuvos situacija, kurioje yra tikrai liūdnoka šiai dienai ir mes labai tikimės, kad mes būsime išgirsti ir ministerija ir politikai pagaliau supras, kad gyvūnai tai nėra pramoga. Ir kad mes neturime jų išnaudoti savo kaip pramogai, kai tuo tarpu jie iš tikrųjų labai labai kenčia. Kol eiliniai lietuviai valandų valandas stumdėsi eilėse, kad deklaruotų pajamas, valdininkams ši prievolė nė motais. Informacijos apie savo turtus nenori atskleisti net pustrečio tūkstančio politikų ir valstybės tarnautojų. Kiek politikai ir jų šeimos turi turto, mokesčių inspekcija iki galo suskaičiuoti negali. Pajamų ir turto deklaracijas iki gegužės antrosios privalėjo pateikti 35,5 tūkstančio politikų ir valstybės tarnautojų. Tačiau to vis dar nepadarė pustrečio tūkstančio. Yra įvairių pareigybių atstovų, sakykime. Taip, yra ir Seimo narių, yra ir vyriausybės kabineto atstovų. Turi tiesiog pasivyti tą kalendorių, tai yra dar galimybė deklaruoti ir jį bus. Jis neprapuola niekur ir pareiga taip pat neprapuola. Jie privalo deklaruoti, jie yra politikai. Bet reikėjo jau prieš kelias dienas deklaruoti. Taip, bet niekada nevėlu. Jeigu nedeklaravo, tai ką dabar? Neuždarytas kelias, jie turi deklaruoti. Kurie politikai ir valdininkai nedeklaravo turto, dar neviešinama. Bet inspekcijos duomenimis neatsakingiausi valdininkai – vidaus reikalų sistemos darbuotojai, ugnegesiai, policininkai. Pats paskutinę dieną deklaraciją pateikęs vidaus reikalų ministras įsitikinęs, darbuotojai turto nedeklaravo ne todėl, kad norėtų jį nuslėpti. Reikia išsiaiškinti priežastis, gal žmonės labai daug dirba, užsiėmė ir nesuspėjo, ir aš įsitikinęs, kad greičiausiu laiku jie pateiks tas deklaracijas. Nenoriu tikėti, kad jie nepateikia piktybiškai kažką tai slėpdami. Pamiršo, skubėjo, išvykė, komandiruotės buvo. Tikrai paraginsiu pareigūnų visuomenę, pareigūnų dalį, kad
kurie nedeklaravo, kad uždeklaruotų. Bet kokią žinę žmonėms paprastiems neša, jeigu... Nepareigingi. Vat vien mandatėse labai gerai gali rinkėjai vertinti savo tuos žmonės ir sakyti, kodėl taip nepadarėte iki šiol. O jūs padarėt? Žinoma. Galite pasitikrinti. Už pajamų ir turto nedeklaravimą numatytos baudos, bet kol kas mokesčių inspekcija bausti nesiruošia. Dabar pirmiausia yra mokesčių inspekcijos ir dėmesys tam, kad būtų pateiktos deklaracijos, dėl to jie bus ir informuoti papildomai. Ir kitas dalykas, kad būtent paviešinus duomenis, tuo labiau bus aišku, kas yra nepateikę. Viešų asmenų pajamų ir turto deklaracijos bus skelbiamos birželį. Reporterė Dovilė Sobutaitė, Vilnius. Reporterį tęsime po kelių minučių. Trumpai, kas dar laukia. Sveikatos apsaugos viceministrė toliau skandina ryšiai su giminaičiais farmacininkais. Kai Kristina Garuolienė tapo atsakinga už vaistų politiką, jos pusbrolio farmacijos įmonės pajamos ėmė augti lygant mielių. Atrodo, kad tai kompanijai sekasi ne be išorės pagalbos. Manau, kad čia yra tiesiog pritempinėjimai. Skvernelis susitiko su Palucku. Abu sutarė vengti viešų apsižodžiavimų. Aiškėja dramatiškos tragedijos prie Marijampolės detalės. Automobilyje, į kurį atsitrenkė žuvo du motorolerių važiuojantys jaunuoliai, važiavo vieno iš žuvusiųjų sesuo.